Jo, tokia šventinė atmosfera, daug tų trikdžių, bet mums vis tiek mes turim fokusuotis apie rungtynės ir nesugadintos šventės ir daug čia tų reikalų buvo ir Bacelo jaunimas ir Eitsonas ir Igno debiutas, bet ir negaliu skūstis to pastangom šiandien žaidėjų. Laikėmės rungtynės, visas laikas rungtynės kontroliavom per gynybą, tikrai geras buvo kamulio spaudimas, tikrai gera energija, tikrai kūnus pastatėm šiandien geriau negu kelias paskutinės rungtynės, tik tai polime to tikrai susikaupimo truko ir 19 klaidų, realiai net neišprovokuotų, tai ir tose detalėse nesusikoncentravę buvom ir tiesiog pavelka, kai yra aikšteliai, mes per daug žaidėm per ant jo ir per vidų ir dėl to atrodėm blogai. Treneri, neskaitant rungtynių su Wolves, Markusui po traumos pastarosios rungtynės tokios sudėtingesnės yra tai trauma ar yra, nežinau, kažkokių kitokių, buvusi trauma ar yra dar kažkokių kitokių dalykų? Markusas šiandien žaidė vienas geriausių rungtynių gynyboje ir mes labai jo patenkinti pasirodymus, išsiventė ir savo metimus. Šiandien polime gal ne tos rungtynės, kur jo reikėjo, kad mus trauktų. Bet labai džiaugiamės ir turiu, net pamiršau Rubinai pagirti jį, pagirti kitus žaidėjus, kaip jie šiandien aukojasi dėl komandos gynyboje, nes ten suprantam visi, kad reikia pasistiepti ir nežinom, kokios bus polime rungtynės play-offuose, todėl turim visą laiką atidirbti gynyboje, kad prie blogo vakaro galėtume rungtynės laužti gynybos būdu. Kolega irgi jau minėjo apie tą šventišką vakarą. Čia, kai su marškinėlių pakelimas, kaip galbūt jūs tą visą renginį matėte ir na, kiek galbūt jums pačiam tą širdį suvirpino tas pakelimas? Nematėm. Mes per didžią pertrauką rūbiniai esam ir matėm kažkiek LKL atstovai pasveikino prieš rungtynės. Smagu, kad atvyko žmogus, smagu, kad pavyko jį pasikviesti šventę. Tai yra didelis įvykis klubui mūsų, didelis įvykis mūsų fanams, mums kaip komandai reikia rungtynės laimėti. Kalbant ar apie jį, sakykime, ar jo atvykimas į tą Lietuvą, ar na, toks legendos statusas gali būti kaip papildoma motivacija, žiūrint jūsų žaidėjams na, į tą atkrintamųjų laiką, nes vis tiek tikriausiai kažkiek komanda irgi žino, kas taip ir legenda Vilniaus rytų yra. Nemanau, turi žaidėjai koncentruotis į savo tos reikalus, aišku, kiekvienas toksai įvykis duoda gal tos motivacijos, nežinau, bet čia nenorėčiau apie tai per daug išsiplės, nes šiandien koncentravomės apie rungtynės, o fanams turbūt buvo įspūdinga ne vien rungtynės. Kalbant apie Čeką Eitsoną, kaip jūs prisimenat jį kaip žaidėjas, ar galima sakyti, kad jisai kažkiek net yra pralenkęs laiką žaidėjas, toks žaidėjas, kuris dabar žaistų dar geriau negu žaidė prieš tos 15 metų? Labai geras klausimas, labai įdomu, kaip jis atrodytų tam šiuolaikiniam krepšiniui su savo skaitimu. Koks jis yra geras žaidėjas su kamoliu, kaip jisai visas situacijas įvertina, išskaito, kaip jis paverčia visus geresniais aplink save, kaip jis gali vienas ant savęs patraukti komandą. Tai labai įdomu būti pasižiūrėti, kaip jis dabartiniam tam krepšinį atrodytų, bet ką jisai darė prieš 15 metų, taip pat yra įspūdinga ir nepakartojama. Nežinau, ar tai yra pakartojama. Likus keliom minutėm į aikštę išmetėt Igną Urboną pirmą kartą, jis jau berods 3 dienas yra su jumis komandoje. Kokį įspūdį apskritai palieka treniruotėse, ką jūs matot iš jo? Kol kas dar Igna persiekė toks nuovargis iš tų maratonų rungtynių, tiek iš jaunimo turnyro, tiek iš RKL play-offų. Bet drąsus vaikis, labai daug potencialo turi, labai daug investuoja į laiko į tą savo tobulėjimą ir labai džiaugiamės, kad mes jį turim ir labai, kaip pasakyti, stengsimės jį integruoti ypač šitose rungtynėse, kurios likė iki play-offų. Stengsimės mes kaip treneriai. Norėčiau, kad stengtųsi ir komanda, kad žaistume dar geriau ir kad turėtume galimybę dar daugiau jį panaudoti aikštelėje. Kad jis tos praktikos kiek įmanoma daugiau gautų ir jaunam žaidėjų sportuo tarp tokių žaidėjų yra daug. Treneri, irgi Ignas yra vienas tų jauniausių žaidėjų ryto istorijoje, kuris debutavo na, pagrindinį jau komandą, na, kur gal, sakykime, jau dabar jau yra jo tie pliusai, ar ne, ir kur dar jis gali, sakykime, dėti didesnį žingsnį į priekį žiūrint į ateitį jau? Visų pirma, tai žaidėjas, kuris nieko nebijo.
Tai čia didžiausias tas pliusas, kuris laukia tų didelių rungtynių. Matėm, kaip jis žaidė su dubleriais Žalgirio. Tas jo kovingumas, turbūt iš tėčio perimtas, tai visų pirma šitie reikalai, o visa kita žaidimo skaitimas, situacijų skaitimas, tai čia su patirtim ateis, čia su tom treniruotėm ateis kasdieniniam tarp tokių žaidėjų. Jam viskas yra prieš akis, svarbiausia sveikatos jam ir viskas tada jam bus gerai. Turbūt dar irgi ne jūsų reikėtų klausyti, bet na kokio galbūt dar žmogaus žaidėjo, ar Ryto legendos norėtumėt pamatyti marškinėlius Žyp Arenos palubėse? Oi, ne man klausimas. Čia yra pas mus labai daug lojalių sirgalių, kurie klubą palaiko jau virš 20 metų. Ir manau, kad teisingiausia būtų klausti jų. Aš esu klube 4 metus, tie fanai yra tenai, tai turbūt įdomiausia būtų iš jų balsavimą padaryti ir išrinkti tuos labiausiai nusipelnusius žaidėjus. Bet turbūt iš lietuvių, jeigu jūs klausiat manęs, tai turbūt gal sekantis Iškauskas, nežinau, tik pamąstymas. Treneris šiandien buvo pagerbtas ne tik Čekas Jeicinas, bet ir ta auksinė 2008-2009 metų komanda, turbūt pats gyvenot krepšiniu tais laikais. Ko jaunoji karta galėtų pasimokyti iš šitos čempioniškos komandos? Galbūt atsimenat tą brandolį visą? Jaunoji karta iš Eurocupo nugalėtojų? Taip. Manau, kad šita jaunoji karta, kuri yra mūsų jaunimas, yra labai panaši į tą charakterio prasme, nesuvaidinto emocijų prasme, mėgavimosi darant sunkų darbą. Jie irgi tenai tam bucelė laužė rungtynės per gynybą, kai kažkas jiem nesisekė. Tai turbūt tas labiausiai panašumas, o ką pasimokytai ir tie tapo čempionais. Reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos, esat antri. Žiūrint į jūsų formą, kaip dabar atrodot, ar esate ten, kur norite būti, ar atsiliekate nuo grafiko, kaip matot savo komandos formą dabartinę? Žiauriai trokštame būti geresniais. Po kiekvienos treniruotės šiandien tikrai nesame patenkinti polimu, bet polime mes visą sezoną neturėjom labai didelių problemų. Šiandien, manau, tikrai gerą žingsnį dėjom gynyboje. Aišku, pavelka per daug tų pigesnių taškų, kur mes neatsitvėrėm jo, bet šiaip sakau, pastanga ir žaidėjų šiandien atiduotas širdis gynyboje, tai tikrai pradžiugino. Ir manau, kad nusipelnėm matyti geresnį rezultatą negu 74 taškai įmesti. Bet vėlgi, tobulumui nėra ribų ir tikrai nesam patenkinti tuo, kur čia dabar esam ir norim tikrai trokštam tobulėti. Šventiškai atmosferai pralaimėti būtų, jeigu girdėtum ten muziką kažką, žinai, tokia šventinė nuotaika. Mes išėjom dirbti, kariauti ir jo, tai be abejo Rytui buvo šventė. Didžiulė, manau, šventė jų organizacijai, bet mums tai buvo eilinė diena ofise, mums buvo rungtynės svarbios ir aš manau, kad mes pakankamai rodėm gerą krepšinį, kovėmėms, nu, su 2 tritaškiais nugalėti Rytą išvykoj, na, tai nemanau, kad įmanoma. Tai tikrai pritruko perimetro pataikymo, nors metė ir Paulius Danisevičius ir tas pats Šonas, kurie nu, pas mus užtikrinti, sakyčiau, metikai. Ir tas pats Karolis ten, bet, nu, taip gavosi jau kaip gavosi, nežinau kas čia. Liktai tą patį darėm, prieš tai 10 tritaškių įmetėm, šiandien 2. Tai ir tie lankai nėra čia Ryto tokie, kaip čia, kieti, tokie ganėtinai priema. Nors vėlgi, negali sakyti, Rytas irgi keletą tritaškių tikrai laisvi nepataikė, reikia pripažinti. Tai toks kaip ir buvo ir šių pusės, bet, nu, aš daugiau žiūriu savo komandą, nu, ta prasme, 2 tritaškai, 74 taškai, nu, mes dar kokių 3-10 taškų gaunim, tai ir tikrai įžaidėm tas situacijas, buvo laisvų metimų, gaila, to labai pritruko, kovai negaliu nieko hebrai pasakyti, kad ten kažkas tai ten nekovoja, 14 ofensų, pas juos irgi, aišku, ta prasme, tai kova buvo, iš mūsų pusės buvo energija, buvo susiklausimas, tik, nu, pritruko tokių dalykų. Aišku, Echodas, nežinau, kiek čia nublokavo šiandien, 6, man atrodo, jo, 6, liktai rodėm,
Parodėm, kad Echodas tą daro. Ir, ir buvo kalbėta, kaip saugoti savo cilindrą, bet ne, vat, nu Hebra visada pabando. Na tai dabar žiūrėsim, kaip blokuoja Echodas 6 kartus iš eilės ten. Kaip nemoka dengti savo, kaip čia, cilindro, taip vadin. Ten ir, ir kalbėta, ir su gynėjais, ir visa kita, bet vis reikia užlipti ant to greblio pabandyti, vis rūpyti jam, kaip mažiem jauniem žaidėjams vis dar rūpi pažiūrėti, o gal kaip nors pramesiu, va šitai paės. Tai va dar viena buvo bedelė tokia, nes tikrai 2 taškų vėlgi procentai tai buvo, nu ką tu čia, žinai, su 35 ar keliais, čia nebematau. Tai, tai va, bet sakau, gynybos prasme, tai nebuvo blogos, energija, viskas rodėm, lyg tai atrodė ir tam tikrus dalykus kontroliuojam, bet na, pritruko tiesiog, aišku, pritrukom šiek tiek, aišku, rytas, nu, ta, talento turi daugiau, reikia pripažinti ir kažkaip ten tas skausmingas Normanto 3 taškis buvo iš priekio labai, vieną kartą rankytę nuleido ten kažkas, nežinau, ir įveido 3 taškį gavo. Uždėkit šviesą, galite kažkaip iškai. Nematau nieko statistiką. O, gerai. Treneri, dar kalbant apie rungtynes, Tomašas Pavalka per ilgą laiką sužaidė tokias geresnės rungtynes. Na, ko galbūt jam trūksta, kad neturėjo, sakykime, tokias sunkesnį atkarpą dabar pastaruoju metu? Gerai daviau su pagaliu per kuprą. Realiai, taip ir buvo. Ir kažkaip atsigavo. Jis po rinktinės lango, ta prasme, jis prieš tai dar ten buvo neblogų rungtynių žaidė, kai ir aš atėjau. Ir kažkaip toks gyvas buvo, nu, porinkti, nes aš nežinau, jis grįžo visiškai negyvas, ta prasme. Ten dar kalbėjom su jo, galvojau, gal ten tas treneris kruatas jį ten nužudė. Aišku, mum po KMT, įsivaizduokit, mes ten daug rungtynių irgi sužaidėm ir jam reikėjo irgi tempti. Ir jis iškart išskrydo ir iškart jam ten treniruotė žaidimas, tai, nu, jis ne, toks buvo dobėjai tokia ir psichologinė ir, ir visoji kitoj. Tai pagaliau, bet kažkaip tai supurčiau vyriškai ir pradėjo antras rungtynės žaist, nežinau, kažkaip tai smagu žiūrėti. Visiškai kitas žmogus. Na, aišku, ar jis gali ten pagrindiniu su Šiauliu ambicijom būti centru, nežinau, bet, bet, bet taip visai pozityviai dabar žiūri, gali galėjo žaisti krepšinį kažkada. Treneri, dar kalbant apie tą šventišką atmosferą, čia kaitsino tą pakelimą marškinėlių, ar ne? Jūs pats prieš šį nekartą žaidęs esat, ką, galbūt kokį pats prisiminimą turite įdomesnį su juo? Įdomesnis prisiminimas būdavo, jeigu jisai pašoka, tai matai šortus jo. Kažkur. Tai tikrai tas atletas buvo, sakau, tas perdavimas, jis atrodo kaip tą pasiema televizoriaus pultelį, iššoka, sustabdo, visi ten nukrenta ant žemės, visa kita, jis apsidairo, aha, čia perdavimas, vėl įjungia tas ir tada perduoda, tai man tas vaizdas labiausiai įstrigo. Taip, tai puikus žaidėjas, žinau, kad Antanas Reikas su juo bendravom, kad jį atskleidė į žaidėjo pozicijoje. Nes ten buvo traumos ar kažkas ir davė jam žaisti, jis abejojo tuo, tai vat jis ten pagavo tą tokį na, gerą supratimą, nes buvo protingas žaidėjas, labai greitai perprauto į žaidėjo rolę, kas yra unikalu, tai va iš trečios pozicijos tapo į žaidėjų ir, ir tikrai, čia, aš manau, čia ir buvo jo virsmas, tas geriausias gerasis, tai kad jis galėjo nuo pirmos iki trečios pozicijos žaisti, taip, tai labai geras žaidėjas, smagu, kad tokios pagarbos eina tokiem žmonėm. Jo, gerai. Okay, dar jaunimas šiandien debiutavo, Ignas debiutavo, Deividas išbėgo tokią sūnų dvikovą iš šią aikštelę ir Deividas Ignų taškus įmeta. Ką dabar galvoti sūnui pasakyti po tokių neapsiginimo? Tai, stoga, lupk, stoga, Deividu Žukaus. Deividą Žukauską pagirsiu, o sūnui sakysiu, ką tu negali nublokuoti. Nu ne, ten buvo pikanrolas, gera užtvara Štomašo, šiandien gera statė ir ten turėjo eit pagalbą iš ryto didelio žmogaus. Tai aš sūnui negaliu pykti dėl to epizodo. O Deividą Žukauską pagirsiu. Jo, nu tai ką, nu nepataiko, tai eina tegu treniruotis 3 taškus mėtyti. Nu, gerai, kad metė, drąsiai gavo metę, čia svarbiausia yra. Visa kita ateina tie dalykai, tai žinau, kad jis gali pataikyti. Turbūt treneri neįlinė diena, kaip tėčiui, debiutavo Ignas LKL. Koks jausmas, ką jautėt, kai Ignas išbėgo aikštelę ir kaip kokios emocijos vyrai jūsų viduje? Nu, pagalvojau, kad gerą vyrą padariau. Ta prasme, taip vyriškai. Ir žmona buvo atvažiavus, tai toks, nu, vidus susijaukė. Iš tikrųjų, nu, tai esi vis tiek, esi vyras, treneris, turi aibę vaidmenų, vienas iš jų esi tėtis, tai ir kai tavo sūnus išbėga. Aišku, labai būtų smagu buvę dar, jeigu žaisčiau.
Bet nu, nemanau, kad 47 galėčiau. Čia nebent Lukausis gali dar sulaukti, jo, sulaukti savo sūnaus. Bet ir taip, aš manau, kad esu pagerbtas, kad galiu matyti savo sūnų žaidžiantį tokioj komandoje. Ir kad ir prieš mane, tiek to jau aš jau čia nebepiksiu ant jo, nebarsiu. Labai. Bet truputėlį jo, turėsiu pastabų jam. Labas vakaras, treneri. Sveikas. Jūsų debiutas prieš keletą dešimtmečių įvyko. Mhm. Nežinau, ar prisimena tai, bet tą savo emocijas, kurios tada užplūdo, bet kada buvo daugiau galbūt emocijų jaudulio per jūsų debiutą, ar dabar, kai sūnus ruošiasi debiutą ir galiausiai žengiant parketą? Ne, aš atsimenu per savo debiutą. Gerai nepamenu, tik atsimenu vienas rungtynės ten su žaidėm ar su atletu išvykoje kažkur ten Kaune, kažkokioje tai gamyklos salėje. Tai išbėgau, pamenu, kad tik tai sukasi vaizdas, tie žiūrovai tokie ratu lekia, kažkas čia vyksta, liktai metu stogą gaunu, tai vat toks buvo debiutas. Parašiau ir aš jam žinutę, kad nu, varyk be baimį, nestabdyk, nes čia, nu. Bet tai yra natūralu, kada tu ateini jaunas į visą tai ir tau duoda rungtynės, tai fanai skanduoja, palaiko, tai yra. Tai vis tiek tu kažkur tai truputėlį toks išsilieji, nelabai jauti savo kūno. Tai aš atsimenu savo debiutą, nors irgi nebuvo ten tiek daug fanų, bet aš įsivaizduoju, kaip jis jautis. Tai tikrai nu, nuostabios, bet sunkios akimirkos krepšinio prasme. Vis tiek dar turi tą praeiti, turi tos minutės sudegti, susideginti turi ir tada pagauti ritmą ir suprasti, va, aš jau vyrų krepšinėje, nes tai suvokti yra labai sudėtinga. Čia kaip po pergalės kokia, žinai, visi sako, nu, nesuvokiu, kaip čia tik tai po kiek laiko pradedi suvokti tam tikrus dalykus. Tai čia tokie patys psichologiniai virsmai. Ar jūs pradėjo širdelę, kai išmetė tą tritaškį, Ignas? Žinot, jau tuo metu būsiu sąžiningas, norėjau, kad įmestų. Tiek to jau, nu, kaip ir viskas aišku. Nu, dabar meluosiu, sakysiu, kad žinai, ne, kad neįmestų. Jau kaip išmetė, žiūriu, ten, kiek ten 30 sekundžių liko, jau, nu, jau nebeužkabinsim tų rungtynių niekaip. Tai norėjau, kad įmestų. Tai va, bet viskam savas laikas gyvenime. Šiaip nebūna tokių iš karto. Bet gerai, sakau, svarbiausia, kad metė, reiškia. Viskas pasigerai. Da, treneri, matėm, komandos kitos pildėsi. Neptūnas nusipirko žaidėjai, Žalgiris įsigijo žaidėjai. Kaip Šiauliai gali kažkokį papildymą dar tikėtis prieš pabaigą sezono ar jau uždarėt langą savo? Prašysim žurnalistų kokios asociacijos pagalbos ir ten, kad pinigų mums sumestų. Ne, išleidom biudžetą visą jau senai, senokai ir ten tie visi pasipildymai šiai metam. Jau jie įvyko, net ir tą, vat, sakykime, pasiėmė mane šoną, tai tik tai 2 mėnesiam, tai nepilniem, tai ta prasme, ne, baigiam šitą sezoną taip, kaip yra. Aš manau, mes vis tiek dar viltį turim. Mums reikia dabar, kad ten mes viską laimėtume. Manau, kad, na, kažkaip tai dabar pakeliui mums šiek tiek komandos galimybėm galbūt šiek tiek silpnesnės nei rytas, nes rytas antroji vietoje, ne, Žalgiris pirmoji, tai kažkaip pabandysim vis tiek dar duoti kovą jūlą prieš šiandien, mes tą tikrai charakterį rodėm, man tai svarbiausia, kaip treneriui matyti savo komandos charakterį, darbą, tada kažkur tie dalykai gaunasi, kažkur ne, tai va, tikiuosi, kad mes rankų nenuleisim, nu bent aš jau neleisiu jam nuleisti.